Netoli Lietuvos kongresų rūmų, kuriuose vyksta atranka į X Faktorių, įsikūrusi Lietuvos Respublikos vyriausybė, kurioje taip pat pilna įvairiausių asmenybių. Gali būti, kad tik ką per duris įėjęs vyriškis kada nors taip pat dirbs čia. Esu Juozas Majauskas, 50 metų, gyvenantis ir atvykęs iš Prienų rajono, Stakliškių seniūnijos, Višniūnų kaimo. Be to esu ir šio kaimo seniūnaitis. Taigi, Juozas yra, kaip sakoma, prie valdžios. Kas, kad vis dar tęsiasi trobų tuštėjimo metas? Per rinkimus, daleiskim, skaičiuoja, tai būna apie 800 kažkur. Tiek turi teisę balsuoti. Bet jau čia su tais, kurie išvykę ir į užsienį. Tai Višniūnuose ir apylinkėse ne kaži kiek ir belikę. Gal tik pusė. Paauga ir išvažiuoja, nes tas pats yra didžiausias rajono užkampis. Suprantama, Juozas Višniūnų demografinės padėties vienas nepagerins. Bet stengiasi dėl to, kad neišlakstytų bent jau likusieji. Organizuoja viešuosius darbus, renginius, susirinkimus ir pluša dėl Višniūnų gerovės, neskaičiuodamas nei valandų, nei dienų. O vieną dieną, pakėlęs akis nuo svarbių dokumentų, jis pamatė X Faktoriaus autobusiuką. Jeigu Mahometas neteina į kalną, tada kalnas ateina pas Mahometą. Tai aš gal ir būčiau nesudalyvavęs, jeigu tas kalnas pas Mahometą būtų netėjęs. Ir suprato seniūnaitis, reikia garsinti Višniūnus. Parodyt, kad dar ir kaimai nemirė. Šeima jam nepritarė. Moraliai palaikyti kartu su jo Vilnių dėja nevyko niekas. Tai reikia ir laužti ledus, o paskui gal ir autobusiuką atsivešiu kokį. Paskui gal prasiplės visą jau viziją šitą. Arba atvirkščiai. Muzika nekart vienijo žmonės ir minkštino jų sugrubusias širdis. Tai vyksta tai ir šiandien. Štai, tos durys, už kurių jūsų jau laukia. Laukia scena. Pirmin. Taip, žinoma, drąsiai eikit. Atidarykit duris. Užtikrintai. Va. Labas vakaras. James Bond. James Bond. Gerbiami žiūrovai. Taip, kuo jūs vardu, gerbiamasis? Vardu Juozas. Juozai, Samai, netrukdyk žmogui. iš kur jūs atvykote? Atvykau nuo Stakliškių seniūnijos, kur, žinote, garsi midaus gamykla Višniūnų kaimo. Ten Jūs atsiunti? Delegavo. delegavo. Kuo jūs užsiemat gyvenime? Gyvenime aš esu to kaimo seniūnaitis, Višniūnų kaimo seniūnaitis, Stakliškių seniūnijos. Šiaip dar saugau vieną iš firmų. O, tvirtas vyras. Taip. O sakykit, seniūnaitis, kas čia per... Jūs viršininkas ten jų kaimo? Kaimo tiesioginis viršininkas. Visi klauso jūsų. Supratau. Būtinai. Neskirstom pašalpas. Dėl to ir klausęs. Va čia tai, o klausykite, mums skirsit po pašalpą. Būtinai. Ką jūs mums šiandieną atvežėt? Kokią dainą? Nežinau, užaugau kada su hiperbolė, daug maž, savo amžiaus. Hiperbolė. Gerai, tai mes laukiam, Juozai, iš jūsų hiperbolės. Aš viską pamiršau ir viską tau senai atleidau. Sugrįžk, vardu pašauk, tu vėl gyvenki manyje. O jeigu ne. Tavo dainagi. Bet jau po šitą bus nebemanai, užteko vėl kartą. Viską užmiršau. Visi dainuoja, visi įdomesni bičiai šiaip. Seniai atleidau, įsiliepsnojas ilgesys, širdies išdegino kraštelį ir ašara lyg debesis, nuplovė nuo skaudo šešėlį. Aš taip myliu. Tas turėjo būti priedainis. Senai turėjo būti. Uždeg didžiulę jausmo ugnį, tik ta bedugnė. Nu, kadangi jūs skirstat pašalpas,
Tai aš nedrįsčiau prieštarauti, kad čia kas nors buvo blogai, nes... Aš tai darysiu prieštarauti, nes Negau- mes ką tik išgirdome Hiperborės dainą Sugrįš, kuri neturėjo prietainių. Labai. Čia nauja versija, čia nauja Aš versija. nauja versija, aš sutrumpinu. Taip, jis... Trumpina. Tai yra čia coveris, nu viską supraskite teisingai. Klausykit, o kartais koks nors Laimutis Purvinis nėra jūsų pusbrolis, mažų mažiausiai. Baigti jūs. Apie tą kaimą sukamės. Šiaip tiesiogiai nėra. Nesupratau. Gerai, tai ką mano kolegos? Saulius? Gerbiamas Juozai, manau, kad iš tikrųjų gerai praleidot laiką Vilniuje, pasidarėt savo kelionę. Ir labai džiugu, bet iš tikrųjų, na žinot, čia, aš manau, kad tai yra visai kitokių formatų projektas. Nu, jūs turėtumėte turėti dievišką balsą, kad tęsti, nes toliau viskas kur kas sudėtingėja ir užduotys tampa tikrai nelengvus. Ir iš savo pusės aš tikrai noriu padėkoti, kad suradot laiko ir atvykot pas mus. Dėkui. Ačiū. Marijau? Aš, Juozai, yra gera žinia. Manau, kad po jūsų pasirodymo, jūsų toje apylinkiai vyrų dar pamažės. Nes visos moterys žiūrės tik į jūs, kitie nusos egzistavę. Ačiū. Ačiū, Marijonai. O mes to jums pasakysim, kaip bus. Marijau? Seniūnaitė, dėja ne. Juste? Aš turiu pasakyti ne, bet jūs labai mielas, ačiū, kad čia nais buvote. Saulius? Dėja, aš turiu pasakyti taip pat ne. Taip, Juozai, jūs neįsit toliau kariauti čia X Faktoriui, eikit prižiūrėti savo kaimą ir Užkariaukit prižiūrėkit moteris firmą. visas Ir kaimas. moteris. Ačiū. Viso gero. Na, Juozai, kaip didžioji scena mūsų? Nieko. Gerai. Neblogai? Neblogai. Neblogai. Gerai, kad atvykot pas mus. Ačiū Jums labai. Sėkmės, sėkmės. Na, nekokios nuotaikos. Kiek pralaukta, galėjom geriau pasirodyti. Nieko nepadarysi. Vaikas sugaištas. Hei! Ačiū, kad žiūrėjai. Ar nori dar daugiau video? Jeigu taip, spausk prenumeruoti. Daugiau apie X Faktorių naujienų ir pramogų portale tv3.lt.